Prieš Kalėdas 2002 pabaigoje Bėdų turgaus fondas ir laida kartu su įmone Hronas organizavo pirmąją šalyje paramos akciją nusipelniusiems Lietuvos kultūrai ir menui žmonėms. 10 scenos veteranų pirmo ryškumo žvaigždžių buvo pagerbti ir premijuoti. Tarp jų aktorius Algimantas Masiulis, legendinis akordeonininkas Algirdas Ločeris, pirmoji orkestro dirigentė Margarita Dvarionaitė, operos solistas Vladas Česas, aktorė Doloresa Kazragytė ir kiti. Išdalyta 60 tūkstančių litų, bet svarbiausia, anaiptol ne tai. Buvo atkreiptas valdžios visuomenės dėmesys į apverktiną meno žmonių būvį. Elegantiškai priminta, kad mūsų tautos elitas stokoja ne tik lėšų, bet ir elementaraus dėmesio. Puiki teminė programa sukūrė pakilę nuotaiką, o programoje dalyvavę atlikėjai buvo tokie atsakingi ir susijaudinę, kad verkė scenoje. Tuomet sukurtos muzikinės fonogramos nesyki, beje, be prodiuserio leidimo buvo naudotos komercinių kanalų dainų ir duetų programuose, o viena jų, Padabada, net tapo atskiro albumo vizitinė kortele. Nors tuomet, 2003-aisiais, šią ariją iš miuziklo Brėmeno muzikantai atliko Giedrė Paukštytė ir Vladas Kovaliovas. Bet visa tai niekai lyginant su senjorų spindinčiomis akimis. Beje, dar 10 artistų buvo paremti neviešinančio fakto. Tarp jų dabar jau tai galime pasakyti ir amžinatilsį artistė amžinoji Barbora Rūta Staliliūnaitė. Tuomet jis slaugė sunkiai sergančią mamą, tad leisim sau pacituoti tuomet gautus, o dabar jau anapilin išėjusių šviesolių laiškus. Jūsų mėla širdinga veikla, guodžiant kenčiančius ir vargstančius karališką. Taip mokote meilės ir tauraus mecenavimo. O atsiteisiu žinoma tik kitose gyvenimuose. Pagarbiai Rūta Staliliūnaitė. Po šio renginio gavome padėkos laiškų iš tokių visų laikų žvaigždžių kaip menotyrininkė Dana Rutkutė ir pedagogė Meilė Lukšienė.